Sveiki, pasižiūrėkime, kaip mes galime įsikelti Google Maps į savo dizainą su nemokama Canva. Tai čia turiu mažytę skaidrę, savo kontaktus. Jeigu jums aktualu mane sekti, galite sekti Facebook'e, YouTube'ės kanale. Jeigu reikia, norite sužinoti apie Canva mokymus, galite parašyti man Gmail'u indrevel@gmail.com. Ir dabar pasižiūrėkime, kaip mes galime įsikelti Google Maps. Kairėje pusėje mes matome juodą meniu, eikime į programas. Spauskime programas ir į paieškos langelį viršuje įrašykime Google ir Maps. Spauskime Enter ir štai pats pirmas pasirinkimas yra Google Maps. Matome, kad tai yra Google Maps, spauskime ant jo. Ir turime daugybę žemėlapių. Mums reikia įrašyti adresą, kurio žemėlapio mums reikia. Tarkim, Vilnius. Rašau Vilnius ir spaudžiu Enter. Liko vienintelis žemėlapis. Spraktelsiu ant jo su kairiu pelės mygtuku ir žemėlapis įkrito į mano puslapį, į mano skaidrę. Ir štai turime žemėlapį, mes jį galime didinti, galime mažinti, galime didinti ir mažinti vietą pliuso ir minuso pagalba, kurie yra ant žemėlapio dešinės pusės kampe, galime paslinkti vietą ir taip toliau. Taigi turime žemėlapį, kurį įsikėlėme su nemokama Canva. Tikiuosi, jums šis trumputis triukas patiko, o apie visas galimybės, ką mes galime įsikelti į savo dizainus, į savo pateikti, jūs išgirsite ir sužinosite mokymuose, kuriuos aš vedu su nemokama Canva. Taigi Facebook'o puslapyje, kuriame su Canva skiltyje Events, jūs rasite visus artimiausius kursus, pavyzdžiui, aktualu pateikčių kūrimas, įeikite į pateikčių kūrimą, rasite visą turinį, ką mes veiksime per šiuos mokymus ir susitiksime nurodytą datą, nurodytų laiku. Jeigu norite studijuoti savo patogiu laiku, apsilankykite puslapyje coursera.lt ir čia taip pat rasite mano mokymus, kurie jau yra įrašyti labai išsamiai atskiromis temomis. Galite pasižiūrėti, kokios tai yra temos ir prisijungsite ir galėsite studijuoti savo patogiu laiku, matysite video ir jeigu kils klausimai, rašysite man ir aš jums atsakysiu. Taigi apie visus įterpimus, gudrybės, triukus ir Canva galimybės sužinosime mokymų metu. Tai tiek šiam kartui ir neužmirškite paspausti like bei subscribe ir sekti šį mano kanalą. Tiek šiam kartui ir sakau jums iki.